Labadiena, gal galėtumėt man padėti? Labadiena, žinoma, kas jūs domina? Ką tik atvykau į Kauną ir norėčiau sužinoti, kur būtų galima apsistoti. Jūs ieškate viešbučio? Taip, man reikia vienviečio kambario miesto centre. Gerai, kokį jūs pageidausite? Ekonominės klasės ar prabangaus? Taip, man tinka ekonominės klasės viešbutis. Šiuo metu yra keli laisvi vienviečiai kambariai. O kaip man nuvykti iki viešbučio? Nuo oro uosto jūs galite nuvykti autobusu arba taksi, kuris iš stovėjimo aikštelės jūs nuveš iki pat viešbučio. Ačiū už suteiktą informaciją. Malonu, jūs visada laukiame Kaune. Geros viešnagės.